O dabar unikali bendradarbių Ukrainoje parengta istorija apie lietuvį savanorį Albertą Glazauską. Į Ukrainą jis atvyko prieš 4 metus gydyti dantų ir net neįsivaizdavo, kad įsiveržus rusams pats imsis savanoriško mediko darbo ir gaus dantisto šaukinį. Rusofašistai jau paskelbė lietuvio paiešką, o vadinamosios Donecko liaudės Respublikos prokurorai vyrą apkaltino tapus ukrainiečių samdiniu. Spinė больна. Štai taip atrodo Ukrainos vyriausiosios žvalgybos valdybos tarptautinio legiono kovinių medikų darbas. Taip savanoriai karo medikai vieną ukrainiečių kovotojų traukė iš mirties nagų. Sužeidimas labai rimtas, mūšio lauke vyrui nutraukta kairė ranka. Ехали домой уже. БТР залетело. Ты сразу мне руку оторвало. Одно дело, друже, делаем. Ты наш герой. Evakuacinio mikroautobuso vairuotojas skrieja dideliu greičiu, kad tik kuo greičiau sužeistasis būtų nugabentas į ligoninę. Lietuvis Albertas Glazauskas apriša žaizdą. Man pasidarė kažkaip ant tiek keista, ant tiek gėda biški už save, kad aš labiau jaudinasi, nei jisai, aš turiu dvi rankas, dvi kojas. 31 vyras neslėpia, anksčiau neturėjo jokios karinės patirties, savo gyvenimą siejo su sportu. Į Ukrainą jis pateko prieš 4 metus, 21 gruodį. Atvažiavo gydyti dantų ir liko čia. Vieną rytą rusų okupantams įsiveržus į Ukrainą, Albertą prikėlė praskrendantis lėktuvas, o jau kitą rytą jis stojo į eilę ginklo. Mat tada savanoriams ginklus kariuomenė dalijo gatvėje tiesiai iš karinių mašinų. Naktį prasideda gaisras ir pasakyti, kad tai ne mano reikalas, aš važiuosiu namo, ypač jeigu tu gali kažkom padėti, bent ten vandenį, pavyzdžiui, nešioti, reikia tai daryti, jeigu tu turi tam jėgų. Taip Albertas ir pasiliko ir šiandien tarnauja Kastusio Kalinovskio pulke. Yra tarptautinio legiono karo medikas. Jis mano, kad pagrindinis rusofašistų tikslas užimti kuo daugiau teritorijų tam, kad ukrainiečiams jėga įbruktų savo taisyklės ir įsitikinimus. Kartu su Albertu tarnauja ir vyrai iš Baltarusijos. Visiems jiems Rusija mirtinas priešas. Priešas, kuris gviešiasi svetimų žemių, tad būtina jas apginti kitaip. Kai brangi esi žemė tu gimta, nors būnu toli, tau širdį vieta. Žinoma, Rusija agresorius nori visos Ukrainos. Jeigu, nedaug dieve, jiems pasiseks tai padaryti, kažkaip sekančios šalis, mano manimu, bus tai Baltijos šalis, visų pirma Lietuva. Per 4 metus lietuvis apsilankė daugelyje fronto vietų, išgelbėjo ne vieną ukrainiečių ir užsienio savanorių gyvybę. Tai mūsų medicinos evakuacijos mašina, reanimobilis, taip vadinamas, čia gali dirbti jau daktaras ir daktaro pagalbėjęs, kaip aš. Vyras rodo, kaip atrodo jo darbo vieta. Mašina suniokota karo, bet puikiai tinka prireikus gelbėti kario gyvybę. Juk svarbiausia joje esanti įranga. Yra monitorius, pavyzdžiui, galima pajungti laidus ir stebėti pacientų būklę. Čia ir defibriliatorius, jeigu sutrinka širdies ritmas, čia ir neštuvai. Įrodo Albertas, kaip viskas veikia. O čia jau vyras prie kitos šarvuotos mašinos. Joje irgi darbuojasi karo medikai. Tokius naudojam taip pat evakuacijai mašinos. Jisai yra šarvuotas, pilnai apsaugotas, galima nuo granatsvaidžio apsaugoti dalinai ukrainiečių gamybos. Albertas turi svajonę įveikti Ai-Petri viršukalnę pagrindinėje Krymo kalnų grandinėje. O dar jis planuoja imtis karių reabilitacijos, ypač psichologiškai reabilituoti. Bet viskas vėliau. Dabar jėgos ir visas mąstymas sukoncentruoti į vieną tikslą – padėti ukrainiečiams kovoti prieš agresorių. Dabar išvažiuojam su kovos draugais, jau su medikais į frontą.
O kol buvo ruošiamas šis siužetas, rusofašistų pagrindinė televizija pranešė, kad vadinamojoje Donecko liaudės Respublikoje Albertas tapo ieškomu, paskelbta neva tarptautinė jo paieška. Prokurorai bando jam pateikti įtarimus neva dėl to, kad jis tapo Ukrainos kariuomenės samdiniu. Pats Albertas sako, esą tai tik patvirtina faktą, kad jis pasirinko teisingą kelią. O dabar apie madą, tik ne civilinėme, o karinėme gyvenime. Vytauto didžiojo karo muziejus rekonstravo karių aprangą nuo baltų laikų iki partizaninio judėjimo. Bėgo laikmečiai, kito ir karių apranga. Kadaise karinius žygius Lietuvos bajorai taip romantizavo,